Labana Delfi portalo skaitytojų ir Delfi TV žiūrovai. Kelios akimirkos po 15 valandos ir čia Delfi diena, kuri šiandien, na, tikrai bus tikiuosi jums įdomi ir aktuali. Bet pradžioje apie tai, kas yra mūsų dėmesio centre. Tarp Grybauskaitės ir Skvernelio iškastas karo kirvis. Tik pradžia, netrukus išgirsime dar daug naujo. Po to, kai prezidentė Dalia Grybauskaitė atmetė premjero Sauliaus Skvernelio siūlytą aplinkos ministrės kandidatūrą, jis ne tik stebėjosi tokiu sprendimu, bet ir palinkėjo neproteguoti savų viešai žeminant svetimus. Nors politologas Lauras Bielinis nesistebi tokių santykių ir teigia, kad jis tik aštrės. Apie tai rašo aktualių žurnalistė Kristina Pocytė publikacijoje. Tarp Grybauskaitės ir Skvernelio iškastas karo kirvis tik pradžia. Netrukus išgirsime dar daug naujo. Tuo metu Kirkilas patirties neturėjimas aplinkosaugoje buvo esminis Gudžiūnaitės pranašumas. Lietuvos socialdemokratų darbo partijos pirmininkas Gediminas Kirkilas prezidentės Dalios Grybauskaitės atsisakymo paskirti teisingumo viceministrę Irmą Gudžiūnaitę aplinkos ministrę vertina kaip sudaryta kliūtį jaunam žmogui aktyviau dalyvauti didžiojoje politikoje. Jo nuomone patirties neturėjimas aplinkosaugoje buvo esminis Gudžiūnaitės pranašumas. Kodėl, apie tai skaitykite dienos naujienų Lietuvos rubrikoje. Krušinskienė teisme susitiko su ja filmavusi vyriškiu. Jis vaikščiojo romantiškai, o aš gelbėjau savo vaiką. Eglė Krušinskienė atvyko į pirmąjį teismo posėdį, kur dėl smurto prieš savo vaiką. Tiesa, pirmasis posėdis turėjo vykti prieš mėnesį, tačiau dėl mislingo aplinkybių bylos nagrinėjimas pradėtas tik šiandien. Tuo metu įtariamoji nepasirodė posėdėje, neatvykimo motyvuodavo negavusi kvietimo. Teismo atstovai tvirtino, kad įtariamoji piktybiškai ignoravo teismo kvietimą kelis kartus pristatinėjusi pašto darbuotoją. Kaip bebūtų, Krušinskienė pirmą kartą šiandien stojo prieš teismą. Moteris kaltinama viešosios tvarkos pažeidimu. Krušinskienė teisme susitiko su ja filmavusiu vyriškiu. Jis vaikščiojo romantiškai, o aš gelbėjau savo vaiką. Apie tai dienos naujienų teisės rubrikoje. Ministerijos perkelimas į Kauno profsąjungos sukilo, klausimas nukeltas. Vyriausybės pasitarime nutarta nukelti Žemės ūkio ministerijos ir pavaldžių įstaigų perkelimų į Kauną svarstymą. Nuspręsta pataisyti kai kuriuos aspektus. Šiam perkelimui prieštaravo ir profsąjungos. Pavyzdžiui, Nacionalinės žemės tarnybos, kurios perkelimas formaliai turėjo būti pradėtas vasario 8 dieną, paskelbė savo reikalavimus ir tikino, jog planas neparuoštas. Neaišku, ar išlaidos bus prasmingos, bet to šioje organizacijoje panašaus masto organizacija jau vyko prieš 2 metus. Ministerijos perkelimas į Kauną profsąjungos sukilo, klausimas nukeltas apie tai agro naujienose. Na ir dar žinia iš užsienio. Chaosas Venezueloje išiškino nemalonę tiesą, sumaištis ne tik Karakase, bet ir Briuselyje. Europos galingiai pripažįsta Huagaido, tačiau šiai nuostatai pritarė ne visi. Venezuela dabar tvyro tikras chaosas, dėl aiškumo stokoja ir bendri Europos Sąjungoje. Europos Sąjungos bei atskirų valstybių narių skelbiami pranešimai, teigia Briuselį dirbantis korespondentas Davidas portale Politico publikuotame straipsnyje. Chaosas Venezuela išiškino nemalonę tiesą, sumaištis ne tik Karakase, bet ir Briuselyje. Tokios pagrindinės naujienos yra šią akimirką mūsų portale. Jas sėkite ir toliau, na dabar metas pirmajam šiandienos pokalbiui. O prieš šį ir dienos klausimas, kuris skamba štai taip. Ar po mokesčių reformos už sausio mėnesį gavote didesnę algą? Ir čia 3 atsakymų variantai. Taip, gavau 14 eurų daugiau, ne, alga liko tokia pati. Ar dėl mokesčių reformos mano alga sumažėjo? Kviečiam balsuoti Delfi TV puslapyje. Na, o pirmasis mūsų šiandienos svečias, Žemės ūkio ministras Giedrius Surplys. Labą dieną. Tai, ministrė, norėjote būti... Leiskite pajokauti. Čekų Norisu, kuris vykdys ministerijos perkelimą, bet panašu, kad jūsų vežimo pagalius sukaišėjo savi. Vyriausybėje perkelimo klausimas nukeltas. Kodėl? Tai turbūt leisit pajokauti atgal, kad na, Čekas Norisas, nesvarbu, kiek jam pagalius sukišys, vis tiek padarys tai, ką reikia. Į ratus, bet jeigu kalbant rimtai, tai aš suprantu ir dar kartą noriu tą pakartoti, kad žmonėm, kurie dirba, tiek ministerijoje, tiek NŽT, tiek NMA, tai yra didelis gyvenimo pokytis ir natūralu, kad jie tuo nepatenkinti, jie tam priešinasi ir tikrai esu atviras visam dialogui. Dar po posėdžio kalbėjau su premjeru, jisai dar kartą paragino pasikalbėti su profsąjungomis ir mes tą padarysime, bet tas pats klausimas grįš į vyriausybės pasitarimą kitą savaitę ir aš tikiuosi, kad protokolinis sprendimas perkelti Žemės ūkio ministeriją, Nacionalinę žemės tarnybą ir Nacionalinę mokėjimo agentūrą bus priimtas. Nes... Bet ministre, ar teisingai suprantu, na, kad šiuo atveju na, važiuosit buldozerių vardo rinkimų pažadų, nes na, nepritarė
nei darbuotojų, kurie išeina iš darbo, nei profsąjungos. Tai yra ta patu, visų pirma. Na. O visų antra, tai yra rinkiminis įsipareigojimas, tai viena. Tai Bet yra politikai stiprus... kartais su rinkimų pažadų nepatogių galbūt, arba neįvykdomų nevykdo. Viskas Kodėl gerai. Šį kartą yra taip? Skirtumas tik tai toks, kad na, aš atėjau į šitą poziciją iš vidaus reikalų ministerijos viceministro pareigų, kur aš kuriavau regioninę politiką. Ir mano supratimu, tai yra stiprus regioninės politikos žingsnis, nes mes stipriname vidurio Lietuvą, sudarydami galimybės to regiono žmonėms įsidarbinti. Nacionalinėse institucijose, tiek ministerijoje, tiek jai pavaldžių centrinėse įstaigose, mes stipriname ryšį su to miesto ir to regiono aukštosiomis mokyklomis, mes galų gale stipriname tą Vilniaus-Kauno jungtį, kur, na, jeigu pažiūrėtume aplinkui, kur turime Rygą, Varšuvą ar tą patį Minską, jeigu pažiūrėtume į pasaulinės tendencijas, tai megapoliams priklauso ateitis. Miestas be milijono žmonių tiesiog nei investuotojų žemėlapyje, nei kitame kažkokiame patrauklumo žemėlapyje, ilgainiui nefigūruos. O, tai mes suprantu, kad jūs šiuo atveju norit sukurti netgi Vilniaus Kauno dvimiestį, apie ką buvo diskutuota. Tai per menkas žingsnis, kad mes galėtume kalbėti, kad čia dabar atgimsta dvipolis ar kažkas, tačiau iš principo tai yra, sakau, stiprinimas ir vidurio Lietuvos, nes mes nenorime, kad tik Vilniuje būtų gėris, tik Vilniuje būtų institucijos, tik Vilniuje būtų augimas. Kita vertus, taip, tai yra jungties tarp Vilniaus ir Kauno stiprinimas, sakau, galvojant apie megapolį. Bet vėlgi, iš kitos pusės, na, Vilnius ir Kaunas tai yra du didmiesčiai, kurie, na, yra pakankamai stiprus. Gal reikėjo tuomet ministeriją perkelti, nežinau, į Šiaulius? Šiauliau, tai būtų dar labiau regionų atgyvinimas labiau. Dalyvavau rašant šį programos punktą Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos. Tačiau yra dar vienas svarbus momentas, ką aš irgi nekartą esu sakęs, tai viena yra noras, projekcija, kita yra galimybės, miesto galimybės priimti tarkime, ministerija. Na, netabėjau, kad Šiauliai galėtų taip pat priimti. Daug yra ir pastatų. Pastatai yra vienas dalykas. Norinčių dirbti. Norintys dirbti ir galintys yra kitas dalykas. Šioje vietoje Kauno stiprybė besąlygiška yra ta, kad jis turi buvusį Stulginskio universitetą, dabar Žemės ūkio akademiją, vidaus Vytauto didžiojo universitete, ir jis turi veterinarijos akademiją, kuri veikia sveikatos mokslų universitete. Taip kad, na, potencialas darbuotojų, kurie būtų būtent susiję su sritimi, kuriai ir atstovauja Žemės ūkio ministerija, yra didžiulis. Kita vertus, vėlgi, sakau, aš suprantu darbuotojus ir visiems, kurie norės išeiti, bus atlyginta pagal visus įstatymo teisės aktus, tačiau vėlgi tie, kurie išeis, sudarys galimybę atnaujinti ir ministeriją, ir agentūras, dėl kurių vis dėlto yra ir tam tikrų nusiskundimų. Vienas iš, jeigu būtų buvęs svarstomas klausimas šiandien vyriausybėje, buvo suma, kuri reikalinga perkelimui. Tai yra 5 milijonai eurų. 4,5, jeigu tiesiog. 4,5, 5 vis tiek. Matyt, bus ir neplanuotų išlaidų. Ar tikrai verta išleisti šią sumą vardant perkelt ministeriją, nes, na, sričių, kur tie 4,5 milijono būtų panaudota, na, vyriausybė tikrai turi tie patys mokytojų atlyginimai. Tai vėlgi norėčiau atkreipti dėmesį, kad mano įsitikinimu ekonominis pagrindimas tam yra pakankamai aiškus. Mes taip, mums reikės tų pinigų, galbūt reikės mažiau, nes visa tai pagrįsta dabartinių darbuotojų skaičium ir modeliuojant, kad na, 40% jų išeis iš darbo. Taigi didžiąją dalį to krepšelio išlaidų sudaro kompensacijų mokėjimas. Sakau, jis gali būti mažesnis. Tačiau, na, mes turime žinoti, kad pagal mūsų skaičiavimus mes per metus, jeigu perkeliam visas tris įstaigas, taupysim 500 000 eurų. Tai štai pagalvokime, kad, na, perkelimas atsipirks per 9 metus. Kur jūs žadat tai sutaupyti? Nes, na, išlaidų panašu, kad tokių bereikalingų ir papildomų ministerijai bus, nes reikės, na, kompensuoti ir žmonių važinėjimą į darbą, ir matyti jūsų keliones, ir specialistų veikimus viceministrų į vyriausybės posėdžius, į Seimą. Na, tai tas bus. Kitas dalykas, pastatus lygiai taip pat reikės išlaikyti, juos reikės surasti ir, na, tai kur tas sutaupimas? Tai visų pirma, šiuo metu Žemės ūkio ministerija veikia dvigubai didesnėse patalpose, negu jai reikėtų pagal darbuotojų skaičių. Tai mes jau taupome iš ploto, kurio turėsime dvigubai arba... Tai galima sumažinti ir Vilniuje. Galima, taip, tarkim. Taip. Visų antra, mes taupysime dėl energetinės aukštesnės klasės. Šiuo metu Žemės ūkio ministerijoje antro aukšto, kuriame aš dažnai lankausi, kairioji pusė nuo mano kabineto žiūrint, visi patarėjai, kurie ten sėdi, tikslingai ar netikslingai, bet šala kabinetuose. Nes
pastatas didžiulis, tai, išlaidos didelės, o kabinetai yra šal... apie tai galime nediskutuoti. Taip, Vilniuje viską galima rasti, gerai, tai bet kas, sakau, mintis... Kuris dar mato tą ekonominį variantą, nes, na, aš kol kas jo nematau. Tai aš jums sakau, visų pirma, plotas, visų antra, Vilniuje, nauja ergonominė klasė. Dėl to, kad pasitūrė dar daugiau. Galim kalbėti apie tai, kad Kaune nuomos kainos yra pigesnės negu Vilniuje, bet, sakau, ne apie tai mes kalbam. Mes kalbam apie tai, kad... Pirmiausia, keliame ministeriją dėl to, kad stipriname vidurio Lietuvos regioną. Sudarom galimybės Kauno, Marijampolės, Šakių, Raseinių, Kėdainių gyventojų. Gerai, ministerija, bet iš kitos pasės mes pasižiūrėkime, kita vertus, sakot, kad reikės 5 milijonų. Norėčiau pabaigti. Kita vertus, mes perkelę į Kauną dar ir taupome. Tai aš tikrai čia matau tik win-win situaciją. Aš nematau čia... Aš kol kas čia... nematau tos taupimo situacijos, nes, na, kaip ir minėjau... Važinėjimas tai kainuos, kompensacijas mokėti reikės, ar čia nuomostės, ar ten nuomostės, skirtumo nėra. Bet palauk, ministre, jūs sakot, kad per metus sutaupysit 500 000. Persikelimas pareikalaus, na, 4,5–5. Tai viso labo, net skaičiuojant paprasčiausią matematiką, tai yra 9–10 metų. Dar reikėtų vertinti visą ekonomikos pakilimą, visą kitą, tai matyt, kad tas sutaupimas mažės. Jūs tikrai galvojat, kad tai yra logiška? Žiūrėkit, Arnai, visų pirma, tuose kaštuose net neįvertinta tai, kiek mes uždirbsime pardavę Vilniaus centre esančius pastatus. Tai nėra įvertinta. Visų antra, ministerijos kelimas, bent jau taip, kaip aš jį įsivaizduoju ir pavaldžių įstaigų, yra 21 amžiaus veiksmas, kuris, na, Olandijoje, Estijoje, kitose valstybėse. Na, tose ministerijos dirba taip, kad ten net nėra tiek darbo vietų, kiek yra darbuotojų, kadangi didžioji dalis žmonių dirba nuotoliniu būdu. Iš namų, iš automobilio, iš traukinio, iš nežinau kur. Tai mes einame tuo keliu ir sakau, reikia suprasti, kad einame visiškai naujovišką kategoriją ir nekalbame apie tai, kad kiekvienas atvažiavęs kiekvieną rytą turės prisiregistruoti su kortele, kiekvienas turės pasidėti savo kompiuterį ir sėdėti darbo vietoje nuo 8–5. Kalbame apie tai, kad žmogus pirmadienį atvažiuos tam, kad sudalyvautų skyriaus susirinkime, gaus užduotis, sudalyvaus susitikimuose, kurių jam reikia, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį jisai galės dirbti namuose arba kabinete, kuris bus išskirtas Žemės ūkio ministerijai vyriausybės rūmuose, na ir penktadienį atvažiuos priduoti savaitės darbų, viskas. Tai yra, sakau, nauja kategorija. Taip, kad kalbėti čia apie kažkokias papildomas kelionės išlaidas, apie taip toliau, nereikėtų, nes tai yra visiškai naujas modelis. Ir mes, kaip aš mėgstu sakyti, kūrėme 21 amžiaus ministeriją, kurios, sakau, funkcionuoja kitur, tai gali funkcionuoti ir pas mus. Na, ne visuomet matyt užsienio praktiką, beveik ir Lietuvoje. Bet apie darbuotojus buvo kalbama, kad bus mokama jums į kelionę į Kauną. Koks tas laikas yra įskaičiuotas? Už ką bus mokama? Už tai, kad tu įsėdi į traukinį 8 ryto, važiuoji į Kauną valandą ir 4 išeini iš darbo ir valandą važiuoji iki Vilniaus? Tik tas laikas? Šiuo metu, vėlgi, mes kalbėkim arba apie laiką, arba apie pinigus. Kalbant apie laiką, tai panašu, kad įstatymai mums to padaryti neleis. Neleis įskaičiuoti kelionės laiko į darbo laiką. Bet, sakau, tą dalyką mes sprendžiame per lankstų darbo grafiką. Gerai, arba bet tiesiog bus tokių, kurie turės važinėti na kiekvieną dieną. Tai o kalbant apie pinigus, bus šitais? Kalbant apie pinigus, tai šiuo metu dėliojamės ir artimiausiu metu viceministras vėl turi susitikti su Lietuvos geležinkeliais, kad kaina būtų patraukli ir kad mes galėtume na, iš ministerijos asignavimų galbūt metus, galbūt du, bet dengti kelionės išlaidas tiem žmonėm, kurie iš Vilniaus važinės dirbti Kauną. Kitas dalykas, kurį dar noriu pabrėžti, reikia vis dėlto suprasti, kad tas persikėlimas lems, kad vis daugiau ir daugiau darbuotojų bus kauniečiai. Taigi šioje vietoje mes tiesiog neturime skaičiuoti, kad visi 200 ar 300 darbuotojų važinės kiekvieną dieną Vilnius Kaunas. Ne, bus daug kauniečių, kurie tiesiog ateis į darbą, kaip mes bet, ir jūs, jūs ateinate į Vilnių. Bet ar šiuo atveju tie žmonės, na, jų kompetencijos visgi yra ilgalaikės. Jie galbūt yra tokių, kurie dirba ten ne dviejus ir ne trejus metus. Na, ir jūs vėl ieškot naujų žmonių, kuriems reikės ir įsigilinti situaciją, o čia pat nauji rinkimai. Ar tai yra logiška, na, atsisveikinti su ilgamečiais darbuotojais ir juos keisti naujais? Vėlgi, sakau, galbūt aš mastau kitom kategorijom, negu jūs mastote, bet... Aš pastumai reikia, bet aš tiesiog modeliuoju įvairias situacijas. Ta esi sakęs ir darbuotojim. Tai, kad žmogus dirba ministerijoje 10, 15 ar 20 metų, man nebūtinai reiškia, kad jisai dirba gerai.
man svarbu jo rezultatai, man svarbu, kiek jisai sugeba generuoti idėjų. Bet, bet jeigu dėl rezultatų viskas yra gerai, bet žmogui na, netinkamas variantas yra važinėti ir jisai na, negali važinėti, jūs sakysite, su geru? Ne, sprendimas yra žmogaus. Jeigu jisai pats norės, o jisai turi tokią galimybę, jisai išeis, susiras kitą darbą, na ir dirbs kitame darbe. Jeigu jisai norės išlaukti momento, kai mes na, turėsime iš žmogaus išgauti, ar tu važiuoji į Kauną ar ne, tai jisai atsisakęs pasiūlymą važiuoti į Kauną, nes visiems bus pasiūlymas. Ta prasme, jie yra darbuotojai ir jiems natūraliai bus pasiūlymas. Tai mes atsisakiusiam išmokėsime išeitinę kompensaciją tokią, kokią priklauso, ir jie tie žmonės galės likti darbe. Tačiau vėlgi, kas mane džiugina, kad po pastarųjų pokalbių su žmonėmis, su ministerijos darbuotojais, bent jau po to išsamesnio pristatymo, kaip veiks tas nuotolinis darbas, man bent jau susidaro įspūdis, kad vis daugiau žmonių patiki, kad na, tai yra visai neblogas variantas. Ar Vilniui vaikščioti darbą nuo 8 iki 5, sėdėti kamščiuose, dusti dulkėse ir taip toliau, ar, sakau, 2 dienas atvažiuoti Kauną, o 3 dirbti iš namų. Tas darbas ne biure galbūt yra netoks efektyvus, nes na, dirbdamas namuose tu turi tam tikrų trukdžių nuo galbūt šeimos narių iki šaldytuvo esančio namuose ar popiečio miego. Vėlgi, čia priklauso nuo kiekvieno žmogaus gebėjimo valdyti discipliną, tačiau iš principo ir aš pats, ir šiandien dar su viena kolegė kalbėjau, daug našiau dirbu, kai manęs nieks netrukdo, kai aš galiu tiesiog užsidaryti ir na, paruošti teisės aktą, ar parašyti straipsnį, ar parašyti kažkokią strategiją. Ministerijoje kažkas jūs labai trukdo. Na, žinot, tikrai kviečiu ateiti ir pamatyti, kiek pas mane ateina į kabinetą lankytojų. Bet, ministrė, dar grįžtant prie kelionių, kaip yra su tuo laiku, kada žmogus turės tam pačiame Vilniuje? Vėlgi, jeigu traukinys yra, kad yra 8 ryto, mes žinome, jeigu tu gyveni per Kunkimi, tai tu iki stoties gali važiuoti ir 1,5 valandos. Vakare yra lygiai ta pati situacija. Kaip su šituo laiku? Jis bus kompensuojamas, bus įskaičiuotas į darbo laiką, ar čia jau, nu, nepyk žmogų, bet kur gyveni, tai yra tavo problema? Sakau, dabar panašu, kad teisės aktai mums neleidžia įskaičiuoti kelionės laiko į darbo laiką. Bet vėlgi, ministerija jau ir šiandien dirba nuo 7 iki 6. Ir žmonės, kiekvienas darbuotojas gali pasirinkti, ar jisai nori pradėti dirbti 7, 7:30, 8, 9 ar 9. Taigi, na, diapazonas yra pakankamai platus. Ir sakau, su nuotoliniu darbu mes pasprendžiame labai daug klausimų, nes mums darbo laiko apskaita iš principo nueina į antrą planą. Mums svarbu, kad žmogus padarytų jam priskirtus darbus. Taigi, jeigu žmogus atvažiuos 9 ir išvažiuos 4 ar 5, man tai bus ok, aš nematau tame problemų, nes, na, galbūt jis atvažiuos dar vieną papildomą pusdienį padirbėti. Taip kad, sakau, darbo laiko apskaita nueina į antrą planą. Svarbiausia yra padaryti darbai. Tai šiuo atveju, jeigu žmogus atvažiuos iš namų išvažiavęs 8 ryto, darbe 10, jums nekils problemų, kad ir išeisis, pavyzdžiui, 4 iš darbo. Jeigu žmogus neišbūna darbo valandų, kurios yra oficialios. Jeigu žmogus turės padaryti... parašyti teisės aktą. Jeigu žmogus turės paruošti poziciją derinti su Europos komisija ir to nepadarys, man tai bus problema. Bet jeigu žmogus ateis 15 minučių vėliau, išeis ten 20 minučių anksčiau, jokios problemos, jeigu tai yra geras darbuotojas. Kiek darbuotojų persikels ir kiek darbuotojų jau na, išėjo iš darbo dėl šito? Tai aš paskutinių skaičių nežinau, nes na, tas judesys yra, tačiau metų pradžioje, metų sandoroje, sakykime taip, mes turėjome išėjusius 39 žmonės ir 17 atėjusių naujų. Taip kad sakau, ta kaita jinai egzistuoja, bet jinai nėra tokia drastiška. Dabar mes turim 17 paskelbę konkursų, kur jau žmonių darbo vieta bus Kaune, nes balandžio mėnesį atidarome tą taip vadinamą veidrodinę ministeriją, tam, kad na, užsitikrintume augimą naujų kadrų, jeigu išeitų per daug žmonių. Tai šiuo atveju dirbs dvi ministerijos, du pastatai, pastatų išlaikymai. Tai bus ministerijos padalinys. Tai bus ministerijos padalinys bet, laikinai. Bet tai vis tiek yra išlaidos, kurios, na, pripažinkim, yra bereikalingos. Vėlgi, ką mes matuojam? Jeigu mes lyginame... Valstybės pinigus. Viskas gerai, bet mes galime... Kokie galėtų būti skirti galbūt kažkam naudingiau ir efektyviau, ministrė? Arnai, yra dalykų šioje valstybėje, kurių nieks iki šiol nedarė. Ir šita vyriausybė ministerijų nelabai perkelinėja, nes jinai ryškėsi. Buvo bandymų prie ministro Starkevičiaus, na, nepavyko. Aš tikiu, galbūt kad ekonomika pavyks, nugalėjo. Bet ta prasme, supraskime, kad kartais yra skausmingų momentų tam, kad paskui galėtum veikti racionaliau, efektyviau ir na, geriau. Na, bet tas paskui bus paskui, kai mes matysim galbūt kažkokį kitas, darbą ir vėlgi, tai pamatojimo yra sudėtingi. Kitas dalykas yra alternatyvus kaštai, mes galime dabar juos taupyti, tarkim, nekurdami tos veidrodinės ministerijos, tačiau jeigu
metų sandroje, kitų metų sandroje, tarkim, užlūštų 40 milijonų eurų išmokėjimas Lietuvos ūkininkam, na, turbūt... O aš noriu pasakyti, kad vidurinės ministerijos susikūrimas, tai leis to, tam neįvykti. Ne, aš tiesiog bandau padaryti taip, kartu su Nacionalinės mokėjimo agentūros direktorium, kad persikėlimas nesukurtų to pertrūkio. Aš tik tai na, perskelimas matyti yra nuo specialistų kompetencijos. Gerai, bet ministrė, kodėl ministerijos perkelimas kainuoja vos kiek daugiau nei milijoną, bet dviejų agentūrų, nacionalinės mokėjimo ir žemės tarnybos 4 milijonus eurų? Reikia paklausti tų agentūrų vadovų, tačiau kalbant apie nacionalinę mokėjimo agentūrą, jų tiesiog yra daug daugiau darbuotojų. Kalbant apie nacionalinę žemės tarnybą, aš nepasakysiu, kodėl tai jų daugiau darbuotojų, tai reiškia daugiau daiktų reiks pervežti. Kur tie kaštai? Ne, tai vėlgi mes skaičiuojam procentaliai tiek dvigubai daugiau išmokėti kompensacijų, dvigubai daugiau kainuoja perkelti vieną darbo vietą, dvigubai daugiau kainuoja įrengti na, tinklus, kvadratūrą didesnė, tai vat šitie dalykai. Bet sakau, konkrečiai, kodėl vieni kartus arba du kartus daugiau, tai na, gerai, bet kada galiausiai prasidės tikrosios krausinės, nes akivaizdu, kad šią savaitę jos neprasidės, nes vyriausybei klausimas nepradėtas svarstyti. Ir kur jums apskritai Kaune būsite, išsirinkot patalpą ir kieno jos bus privataus verslo valstybės? Neįsirinkome, kadangi vasario mėnesį pagal mūsų sudėliotą planą mes skelbėme konkursą patalpų nuomai. Tikimės, kad tas konkursas baigsis maždaug gegužės, birželio mėnesį ir mes galėsime jau tada pasirašyti sutartį su tuo rangovu, kuris mus priims 5 ar kiek ten metų į savo patalpas. O jūs jau esat apsižiūrėję rinką, yra tų patalpų tokių, kokių reikėtų? Plius minus yra 5 objektai, kurie mus, taip sakyčiau, domina ir kurie galėtų būti įrengti 20 metų pradžioj. Tai vat yra toksai ilgalaikis planas, o trumpalaikis, kaip sakiau, yra, kad balandžio pradžioj mes perimame iš vienos valstybinės įstaigos patalpos per turto banką ir tiesiog tas patalpos namosimės iki tol, kol jis įsteigs, na, kol persikels visą ministeriją. Kas bus su pastatu Vilniuje, ar numatyta jau? Kol kas ne, čia reikės, na, su pirma, jis ir dabar ne mum priklauso, jis priklauso turto bankui, tai turto bankas turės priiminėti sprendimus. Žinau, kad domisi juo ir operos ir baleto teatras, kaiminystė esantis ir Vilniaus savivaldybė, taip kad tikrai jis nestovės tuščias ir tikrai bus kur jį panaudoti. Ministrė, kita tema voucherį. Jūsų ministerijos sukurtą sistemą, kaip sakoma, pervažiavo ir savi, ir svetimi. Finansų ministerija ir teisų ministerija klausė, iš ko bus finansuojamas sistemos ir sukūrimas, ir administravimas. Klausimas labai nesunkus, kadangi mūsų skaičiavimų tas sukūrimas ir administravimas kainuos 20 tūkstančių eurų. Tai čia ta prasme klausimas, kur akivaizdu, kad mes tą finansuosime iš savo asignavimų ir papildomų klausimų biudžetui nebus. Kitas dalykas yra ta didžioji suma, tas planuotas 14 milijonų eurų, kurių reikėtų, jeigu kiekviena šeima, kuri augina iki mokyklinio amžiaus vaikus, sugalvotų už kiekvieną tą vaiką pasiimti tuos 6 eurų e-voucherio nuolaidą, tai tada, nu, jeigu viskas praeina, jeigu mes priimame įstatymą, jeigu mes susideriname su Europos komisija, ką privalu padaryti ir mes tą nuo pradžių sakėm, ką darysime, tai tada 20 metų biudžete mes tikimės, kad tie pinigai bus numatyti. Na ir sakau, tai bus paslanki eilutė, jinai priklausys nuo to, kiek žmonių norės pasinaudoti. Kitas dalykas, mes jau Liepos pradžioje išmokėsime europinę paramą tiem, kurie norės steigti parduotuves ir radome būdą iš europinių pinigų, tiesiog iš tų pačių, kurie bus skirti steigti parduotuvėm, 10% panaudoti nuolaidoms kompensuoti. Tai reiškia, jeigu jūs turite mažą parduotuvėlę, prekiaujat lietuvišką produkciją, jūs galite jau, na, gavę paramą pirktis įrangą, ten autofurgoną ar įsirenginėti kioskelį ar turgelį ir tada, kai jau turėsite tą parduotuvėlę, garsiai pradėti reklamuoti, kad štai pas mane lietuviškai produkcijai 10% nuolaida. Na, jeigu mes tai bus tai matom, pritarta. Tam nereikia pritarimo. Čia Žemės ūkio ministerijos priemonė ir tam net nereikia pritarimo. Ir mėnesio pabaigoje jūs savo suteiktą nuolaidą, ką parodo čekiai, atnešate pas mus į nacionalinę mokėjimo agentūrą, mes jums išmokom 10% tiesiog europiniam lėšom. Gerai, bet ministrė, kiek visai šitai sistemai reikės naujų darbuotojų, yra skaičiuojama? Ne, tai vėlgi
sakau, kaip ir ministerija Kaune, taip ir čia mes gikliaunamės technologijom. Tai bus kompiuterinė sistema, kuri, na, mes turime žemės ūkio... Bet tai vis tiek kažkas turės administruoti, žemės ūkio ir kaimo, mes turime žemės ūkio ir kaimo verslo centrą, kur iš principo yra, kaip čia pasakyti, ministerijos IT įmonė, kuri administruoja visas išmokas, visas valdas, kokia žemė, kam priklauso ir kas gauna kokią Europos Sąjungos paramą, tai vat jie sukurs tą sistemą, kuri tikrai sakau, jų įvertinimų kainuos 20 tūkstančių eurų, taigi nebus didelė, bet dar vienas momentas, ką noriu pabrėžti, tai yra tai, kad mes tuo būdu ne tik tai remsime Lietuvos ūkininkus, ne tik tai skatinsime apsipirkinėti mažose parduotuvėlėse ir tuo būdu kursime spaudimą prekybos tinklams, kurių koncentracija Lietuvoje yra per didelė, bet ir kovosime su šešėliu, nes na ūkininkai ir tų parduotuvėlių savininkai, kurie, kaip jau sakiau, norės gauti 120 tūkstančių eurų paramą iš Žemės ūkio ministerijos, jie, aišku, viską turės. Na, nežinau, kaip jūs dar neįsivaizduoju, kaip jūs konkuruosit su šešėliu, bet konkurencijos taryba sako, kad bus propaguojami maži prekybininkai. Mes su šešėliu nekonkuruojam. Ir atsiprašau, už žodį kovosit. Konkurencijos taryba sako, kad propaguojami maži prekybininkai ir iškraipoma konkurencija. Vėlgi, na, jų ką jūs dabar sakote, tai yra iš pradžių ištransliuota ta e-voucherių priemonė, kur, kaip jau sakiau, turim du momentus, tai yra iš europinės paramos kūrėme parduotuvės ir trumpąją grandinę, kad ūkininkas pardavinėja tiesiai vartotojui arba per vienintelį vieną tarpininką. Kitas momentas, kad iš biudžeto lėšų mes finansuojame tuos klientus, kurie ateis pirktis. Tai čia yra, sakau, konkurencijos tarybos, na, tam jinai ir veikia, kad ieškotų, kur galime pažeisti konkurenciją ir mes tikrai ieškosime sprendimų į tai, ką jie sako. Bet kitas dalykas, ką aš jums dabar sakau, tai yra visiška naujiena, kurią mes sugalvojame visiškai neseniai, bendradarbiaudami su finansų ministerija, kad, sakau, mes turime visas galimybes jau dabar tą 10% nuolaidą suteikti iš europinės paramos. Tai mes įjungėme, o tai leidžia įstatymui. Taip, tai mes įjungėme šitą priemonę ir, sakau, nuo Liepos kovo mėnesį paskelbėm kvietimą visiems trumpų grandinių kūrėjam, o Liepos pirmą jau išmokam paramą ir tai bus galima daryti. Ta prasme, tą reikia atsieti. Kas galės gauti tą paramą tada? Klausimas. Visų pirma, ūkininkai, nes mes orientuojamės į tą trumpąsias grandines, o tai reiškia, kad, sakau, ūkininkas gali gauti paramą, jeigu jisai nori savo auginamas bulves, morkas ar dar ten kažką pardavinėti tiesiai vartotojui, jums, man ar dar kažkam. Ir gali gauti tie, kurie nori būti vieninteliai tarpininkai, ne per kelias grandis, kad būtų galima pasiekti iš ūkininko lauko vartotojo stalą, bet per vienintelį. Tai reiškia, na, primelžiu pieną, atiduodu į tą parduotuvę viskas, arba primelžiu pieną, parduodu pats, nuvežęs į savo prekybinę vietą. Kas šiuo atveju gaus nuolaidą? Pirkėjas, pardavėjas? Tai vat, pagal mūsų dabartinį sugalvojimą, sakau, Liepos pirmą dieną mes jau išmokom paramą ir priklausys nuo to, per kiek mėnesių ten jie įsirengs tas prekybos vietas arba tuos furgonus ir leidžiame ir mieste įsirengti, ko anksčiau nebuvo galima. Tai tam iškart galime, sakau, 10% nuolaidą duoti ir čia jau tada neribojame. 10% nuolaidą kam? Lietuviškai produkcijai. Man kaip pirkėjui? Taip, taip. O kaip jūsų kontroliuosit, kad ūkininkas nepakeltų kainos, nes tuo irgi prekybininkai, o bet tačiau dėja, bet naudojas. Jie gauna nuolaidą, bet jie pakelia kainą ir tos nuolaidos nebėra. Kadangi mes, kaip jau sakiau, įtrauksime tuos pardavėjus į europinės paramos projektą, tai akivaizdu, kad viskas turės būti skaidru. Tavo kainos iki gaunant paramą, tavo kainos gavus paramą, kokia ta nuolaida, čekiai, visa tai. Na, jūs optimistas, kad tai sukontroliuos kažkas. Tiesiog, aš sakau, tiesiog nėra kito kelio. Jeigu žmogus ateis gauti europinę paramą, nebus kito kelio. Gerai, ministre, bet grįžtant dar prie voucherių. Kaip bus pagrįsta, kad parama būtent turi gauti šeimos su jaunesniais nei 6 metų vaikus, o ne tarkim su jaunesniais nei 10 metų? Na, tai yra iki mokyklinio amžiaus vaikai. Mes kažkur turime dėti brūkšnį, mes jį dedame, kadangi padėjome brūkšnį čia, o ne aukščiau, tai reiškia, kad mes išnaudosime, sakau, maksimarum 14 milijonų eurų. Jeigu mes dėtume aukščiau, tai būtų daugiau. Tačiau, kaip ir buvo sakyta pristatant šią priemonę, jeigu viskas gerai, jeigu Europos komisija mums leidžia tą daryti, tai mes išbandom. Ir jeigu matome, kad tai duoda poveikį, jeigu matome, kad iš tikrųjų tas tinklas plečiasi, kad iš tikrųjų formuojasi įpročiai, kodėlgi nepaleidus visiems vaikam, kodėlgi nepaleidus mūsų senioram, kodėlgi galų gale nepaleidus visiems. Tai galima daryti kitose šalyse, kodėl to negalima daryti Lietuvoje. Tiesiog sakau,
šita vyriausybė nebijo eksperimentų ir kadangi tai niekam nekainuoja, nors pasiteisintų ir kainuoja mokesčių mokėtojams visiems, nes yra iš vienokio ar kitokio biudžeto, kuris galbūt galėtų būti panaudotas kitaip. Viskas kainuoja, bet mūsų vaikai tada maitinasi sveikai, mūsų ūkininkai uždirba daugiau ir mes turime gyvesnį kaimą, taip kad yra... Čia dar ministrė kalba apie jau ir sveikatos apsaugos ir švietimo mokslo ir sporto ministerijos visus kitus reikalus, bet kaip galiausiai žadote e-voucher projektą taisyti ir kada jis galėtų pradėti veikti? Tai vėlgi dar ir pastabų jūs gavote, apie kurias mes aptarėm. Dar ir šiandien tarėmės su ministrais ir su premjeru dėl pavasario sesijos darbų. Tai mūsų buvo paprašyta dar vienu mėnesiu paankstinti to projekto atnešimą į Seimą. Tai pradinis nurodymas buvo balandis, dabar yra kovas. Ir mes niekur neatsitraukiam. Mes gavome pastabas, tai yra normalu. Ir mes tas pastabas žiūrėsime, taisysime, derinsime su Teisingumo ministerija, su Finansų ministerija, su ta pačia konkurencijos taryba. Ir tada paraleliai... Inspekcija čia turi savo pastabų. Viskas tvarko. Ir tada paraleliai atnešę į vyriausybę, gavę pritarimą, teiksime į Seimą įstatymo projektą ir siūsime į Briuselį Europos komisijos notifikavimui. Ar jie leidžia tokią priemonę, ar neleidžia? Bet na, jeigu jūs tikitės nuo Liepos startuoti, tai klausimas, ar jūs čia viską spėsit padaryti? Tai vėlgi, sakau, yra du etapai. Visų pirma, mes kūrėme tinklą. Tai tam mums nieko nereikia, viskas yra suderinta. Mes turėjome seniausiai tą europinę trumpųjų grandinių kūrimo priemonę, kur mažos parduotuvėlės ir ūkininkai pardavinėja tiesiogiai vartotojams. Tik tai jinai buvo visiškai nepopuliari. Kodėl? Todėl, kad buvo griozdiškai sukonstruota. Mes ją dabar gerinam, sakau, populiarinam, paprastinam ir darom, kad ta priemonė būtų patrauklesnė. Tai yra pirmas etapas, Liepos pirma, susikurti tinklui. O antrasis etapas atvesti į tą tinklą vartotojus, tai kaip jau sakiau, turi praeiti Europos komisiją, turim priimti statymą ir turime biudžete nusimatyti pinigus. Taip kad turbūt tai tie vartotojų startuoja tik tai 20 metų pradžioje. Šiandienos vyriausybės posėdžių, kur savisų kaišėjo šiek tiek pagalius į jūsų vežimą. Belieka palinkėti, kad jūsų reformos tai, ir planai eitų tarsi per sviestą. Vėlgi, aš manau, kad kuo daugiau mes diskutuojame, tuo daugiau mes pasiekėme geresnius sprendimus. Kita vertus, vėlgi, jeigu Čerčilis sakė, jeigu tu nepakeiti savo nuomonės, tai tu nieko nepakeiti. Taip kad tikrai galim diskutuoti, bet manau, kad judėsime tą pačią linkmę. Vaisingų diskusijų. Ačiū jums labai. O Delfi dienos žurnalas, kviečiu likti ir toliau su mūsų laida.
Grįžtame į studiją ir keliaujame. Jau šeštadienį nuo pat ryto visų žiemos pramogų mėgėjų ir geros muzikos bei vakarėlių pasiilgusių lauks Delfi žiemos muzikos festivalis Pūga. Kaip sekasi jiems rengtis ir kokių staigmenų sulauksime šeštadienį, kalbamės tiesiogiai su Kornelija, kolegė Kornelija, kuri, kiek žinau, yra jau beveik Pūgoje, Kornelija. Na, Pūga šeštadienį, bet tu lankaisi Liepkalnyje. Kaip sekasi ruoštis festivaliui? Sveikas, Arnai. Labai malonu. Sveiki, Delfi dieną laido žiūrovai. Taip, aš esu jau Pūgoje, šiek tiek vėjuose, šiek tiek neramioje tokioje vietoje, bet tikrai šeštadienį bus daug šilčiau ir smagiau, kai bus labai daug jūsų. Tai jūsų labai laukiame. O apie pačią Pūgą, kaip sekasi ruoštis, papasakos pagrindinis festivalio organizatorius Laurynas Šešas. Labą dieną, čia skrenda lėktuvas, šiuo metu leidžiasi, tai nelabai girdisi, bet viskas yra tvarkoje. Čia iš tikrųjų yra nuostabi Vilniaus vieta ir pagaliau mėly lietuviai. Mes gyvename šiaurėje, pripažinkime tą savo ir mums pats metas išmokti linksmintis žiemą. Ir būtent festivalis Pūga tam ir skirta. Šeštadienį nuo pat ryto čia gros didžėjai, čia bus įvairūs sportininkų pasirodymai su lentomis, su slidėmis, galima bus patiems čiuožinėti, na, nuo vakaro temperatūra pradės kilti. Scena, kaip matote, jau ruošiama, ji bus ne viena, dar bus ir didžėjų scena, ir čia pasirodys ir Happy Endless, ir Lilas, ir Nominė, ir Saulius Prusaitis, ir Vidas Bareikis, ir iš tikrųjų aš tikiuosi, kad, na, užsidėkite kepures, pirštinės ir šokite, čia bus barų, bus karšto vyno, bus ledo skulptūros. Manau, kad iš tikrųjų mūsų pas metas pradėti linksmintis žiemą, nes mes galim pakeisti viską, bet ne savo klimatą. Ačiū labai, Laurynai. O papasakok dar kartą šiek tiek, kaip vis dėlto, ar kaip užteko drąsos tokiam festivalį organizuoti? Man vis dėlto yra žiema, lietuviškos žiemos kartais būna ypatingai čiūras ir niekada nežinai, kas bus po dviejų ar trijų mėnesių. Šitą festivalį mes organizuojame kartu su Delfio žmonės yra labai drąsūs, sakė, kad jie tiki ir gali, kad lietuviai gali šokti 5 ir 6 valandas čia. Na, iš tikrųjų visai nebūtina čia šokti 6 valandas, galima atvykti ir išvykti ir vėl atvykti. Galima pagal programą pasirinkti savo mėgiamą grupę ir atvykti tik jos koncertą. Aš manau, kad iš tikrųjų vėlgi grįšiu prie to pačio. Mums pats metas nebijoti sniego ir šokti ant sniego. Taip, iš tiesų būtinai visi kartu pašoksime ten. O ar pats atvyksi su šeima ar su draugais? Taip, aš manau, kad tikrai mano vaikai čia bus, jie tik pradėjo slidinėti ir iš tikrųjų su šituo bilietu, kurį jūs įsigysite festivalį, galima bus ir visą dieną čia čiuožinėti nuo kalnų, galima atskirai užsisakyti instruktorius ir mano vaikai iš tikrųjų porą kartų jau bandė tai daryti ir jie tikrai laukia šeštadienio ir su slidėmis jie čiuožinės aplink tėtį. Labai smagu girdėti, jie dalyvaus varžybose tikriausiai, kurios prasidės 10 ryte, ar ne? Jie varžybose dar nedalyvaus, bet jūsų vaikai gali dalyvauti. Labai lauksime, nes iš tiesų renginys skirtas viso galvių žmonėms, kokiems tik norite, ne, ir ras visi ten pramogų. O vakare, tai į vakarą šiek tiek lauksime jau smagesnės dalies, muzikinės dalies, apie kurią šiek tiek papasakos Vidas Bareikis, kuris ruošia. Taip, mes ruošiam labai audringą programą ir aš šiandien susiskambinau su visais atlikėjais ir aš jiem primygtinai liepiau groti tik tai judrę programą, tik tai judrius kūrinius, ramius kūrinius pasilikti. Ramius mes galėsim nusinešti gitarą ir va čia yra Liepkalnį labai tokia jauki kavinė, kur galima prie žydinio sušilti, tai ten gal bus ir kokia ramesnė programa, bet čia kalbėsi scenoje, tai aš net neįsivaizduoju ir labai džiaugiuos, nes toks festivalis tokioje vietoje, tokiu metų laiku yra absoliutus nestandartas. O kai tu eini į nestandartą, tu gali tikėtis pamatyti kažką pirmą kartą, kažką visiškai tokio nematyto. Ir aš bent jau žinau, ką aš sugalvojau ir nenoriu dar išduoti, bet bus jėga, bet ką sugalvojo koks Saulius Prusaitis, ką sugalvojo Lilas Inominė, tai aš net neįsivaizduoju ir tai mane pati labai intriguoja. O plus dar visos tos galimybės, ką minėjo ir Linas, kad galima čia čiuošti, galima pramogauti ir man bent jau tos žiemos pramogos visada asocijuoja su kažkokiu kitokiu jausmu negu vasarą, kai tu atsimenu pas močiutę ant prūdo čiuožinėji, grįžti visas toksai sustiręs, bet tada geri šiltą arbatą ir tai yra, nu, kažkas fantastiškas. Tai grįžtume šiek tiek ir į vaikystę, ne, tie, kurie nesame vaikai, ir pats planuoji slidinėti, tikriausiai ir sakai, kad su šeima, bet jinai dalyvausi, visa šeima planuoja. Taip, aš turiu savo didelį iššūkį, aš moku čiuožti snowboardu, bet nemoku su šitais nuostabiais Liepkalnio keltuvais keltis, bet vat kai negrosiu, aš visą dieną savo išsikėliau tokį challenge išmokti ir galų gale pakilti ir
žmonėm nuo scenos gal pasakysiu, ar man pavyko. Pavyks, aišku, kad pavyks. Be abejo, pavyks. Turbūt visiems pavyks. Na, kažkokiu savo žiemos tikslu, žiemos pramogų. Jeigu dar nebandėte žiemos pramogų, tai dabar kaip tik tai puiki proga išbandyti. Na, ir nebijoti, nes žiema yra iš tiesų labai jaukus laikas, kai galime pabūti arčiau šalia vieni kitų, arčiau šalia savo tikrai brangių, svarbių žmonių. Tai būtinai susitikime jau šį šeštadienį, vasario 9 dieną, bus 3 scenos, tai jau Vidas Vareikis pasirodys didžiausioje scenoje, kurią matome dabar čia visi. Tai nepraleiskite šanso ir iki pasimatymo. Ačiū labai. Pasimatymo. Ačiū, Kornelija, tau belieka palinkėti, kad nesušaltum nei tu, nei Laurynas, nei energingasis mūsų šokėjas Vidas ir atlikėjas. Na, o dabar metas užsienio naujienoms. Jungtinių valstijų prezidentas Donaldas Trumpas Kongreso rūmuose skaitė savo metinį pranešimą. Kalboje buvo apžvelgti vidaus politikos klausimai ir įvairios užsienio politikos problemos, taip pat santykiai su Rusija. Tuo metu po istorinio vizito Jungtiniuose Arabų Emiratuose popiežius Pranciškus lėktuve pripažino, kad dalis kunigų ir vyskupų lytiškai išnaudodavo vienuolės, kurios buvo verčiamos pasidaryti abortą arba auginti vaiką, kurio nepripažindavo tėvas dvasininkas. Šios ir kitos naujienos užsienio naujienoms žvalgoje. Trečiadienio ryto Lietuvos laikų Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Donaldas Trumpas Kongreso rūmuose skaitė savo metinį pranešimą. Kalbai skaitant respublikonų keliamas nuolatinės ovacijas truko 1 valandą ir 20 minučių. Joje buvo apžvilgti vidaus politikos klausimai ir įvairios užsienio politikos problemos, taip pat ir santykiai su Rusija. Trumpas dar sykį pakartojo, kad Jungtinės Amerikos valstijos laikėsi kiekvieno vidutinio nuotolio branduolinių pajėgų sutarties raidės, o Rusija nuolat pažeidinėjo. Prezidentas savo kalboje pažadėjo, kad Jungtinės Amerikos valstijos aplenks Rusiją savo raketomis, žlugus vienai svarbiai Maskvos ir Vašingtono sutarčiai. Šis Trumpo perspėjimas dar labiau padidino būkštavimus dėl kylančių ginklavimosi varžybų. Rusija savo ruoštų anksčiau antradienį paskelbė apie savo planus per artimiausius 2 metus sukurti naujų raketų. Trumpas metinime pranešime paragino amerikiečius susivienyti ir pareiškė norą po 2 metų susiskaldimo tapti abiejų partijų palaikomų šalies lyderių. Jis gynė savo griežtą poziciją prekybos su Kinija ir kitomis stambiomis partnerėmis klausimų bei pareiškė, kad tai savo asmeninės diplomatijos su Šiaurės Korėja kelia ir vasario 27-28 dienomis Vietname susitiks su šios uždaros valstybės lyderiu Kim Chen Unu. Trumpas vėl ėmėsi savo mėgstamiausios temos apie būtinybę pastatyti pasienyje su Meksika sieną, kuris sustabdytų jo teigimu nelegalių imigrantų puolimą. Savo kalboje prezidentas pakartojo, kad nori kaip galima greičiau išvesti amerikiečių karius iš ilgai besitęsiančių karų, pavyzdžiui, Sirijoje ir Afganistane. Trumpas paragino demokratus ir respublikonus pritarti jo planui, kurio siekiama, jog per 10 metį šalyje nebeliktų AIDS. Vis dėlto praėjus 2 Trumpo prezidentavimo metams, Jungtinių Amerikos valstijų kongresas toli gražu nėra vieningas. Demokratai kontroliuoja atstovų rūmus, o respublikonai senatą, tad prezidentas kiekviename savo žingsnyje susiduria su kliūtimis. Per pastaruosius 2 metus ir taip susiskaldžiusioje šalyje įsiplėskė aršūs debatai beveik visais politiniais klausimais ir Trumpo žodžiai apie kompromisus gali likti neišgirsti. Ispanijos policija pranešė, kad išardė Italijos nusikaltelių sindikato Camorra grupę, įtariama hašišo vagystėmis iš konkuruojančių narkotikų prekeivių Ispanijoje, bei narkotikų gabenimu į Romą kemperiais. Per operaciją buvo suimti 14 žmonių ir visiškai išardytas minėto sindikato klanas Maranela Ispanijos pietinėje dalyje esančiame pietinėme Costa del Solio mieste. Dar dėl 7 asmenų atliekamas tyrimas. Didžią dalį Romos gatvėse pardavinėto hašišo šį grupuotę gavo žiauriai apiplėšusi kitus narkotikų platintojus Ispanijoje. Be to grupė įveždavo į Ispaniją hašišo per 1 Britanijos piliečių pagalbos grupę, įsikūrusią pietinėje Kadizo provincijoje. Vokti narkotikai buvo gabenami į Romą sausumos keliu paslėpti išnuomuotose kemperiuose. Paprastai jis važiuodavo šios organizacijos pasamdyti vyras ir moteris panašus į atostogaujančią porą ir nesukeliantis policijos įtarimų per patikrinimus. Organizacijai vadovavo tėvas su 2 sūnumis priklausę Camorra klanui Maranela. Per operaciją atlikta bendradarbiaujant su italų pareigūnais Ispanijoje, Italijoje ir Prancūzijoje buvo konfiskuota 0,5 tonos hašišo.
Popiežius Pranciškus tapo pirmuoju katalikų bažnyčios vadovu aukojusiu mišes klestinčiai krikščionių bendruomenė Jungtinėse Arabų Emiratuose. Užbaigdamas savo istorinį vizitą į Arabijos pusęsalį, pontifikas paragino tikinčiuosius būti romius. Stadione Zaid Sport City ir už jo ribų aidėjo džiaugsmo šūksniai, kai atviru papamobiliu atvyko Pranciškus. Maždaug 170 tūkstančių susirinkusiųjų skandavo te gyvuoja popiežius ir mes tave mylime. Pasak organizatorių renginyje ruošiasi dalyvauti tikintys iš 100 šalių, taip pat 4000 vietos musulmonų. Tai liudija apie didžiulę įvairovę šioje 9 milijonus gyventojų turinčioje musulmoniškoje federacijoje. Bažnyčios duomenimis katalikų bendruomenė priklauso apie 1 milijonas iš 9 milijonų Jungtinių Arabų Emiratų gyventojų. Beveik visi yra užsieniečiai atvykę į naftos turtingą federaciją dirbti įvairiuose sektoriuose, pradedant naftos pramonę, finansų įstaigomis ir baigiant statybomis. Pranciškus tikintiesiems, kuri daugelis yra nepasiturintis darbininkai, taip pat sakė, jog jiems nebūtina daryti ant žmogiškų darbų, kad įrodytų savo tikėjimą. Tai buvo romumą propaguojanti žinia nuskambėjusi šalyje, kuri garsėja pasaulio aukščiausiais dangoraižiais savo prabanga ir ekscesais. Pranciškaus vizitas surinktas 800 metų po to, kai jo bendravardis šventas Pranciškus Asyžietis apsilankė pas Egipto sultoną, vainikavo Vatikano ilgalaikės pastangas pagerinti santykius su islamo pasauliu jiems paštrėjus Benedikto 16 popiežiavimo laikotarpiu. Popiežius Pranciškus antradienį pripažino, kad dalis katalikų kunigų ir viskupų lytiškai išnaudodavo vienuolės, taip atsakydamas į žurnalisto klausimą apie vienuolių išnaudojimą. Pokalbis vyko lėktuve popiežiui grįžtant į Vatikaną po apsilankimo Jungtinėse Arabų Emiratuose. Toks pontifiko pareiškimas pasirodė po to, kai praėjusią savaitę vienas Vatikano moterų žurnalas pasmerkė reiškinį, kai kunigų lytiškai išnaudojamos vienuolės jaučiasi verčiamos pasidaryti abortą ar auginti vaiką, kurio nepripažįsta tėvas dvasininkas. Daugiau kaip 30 paveikslų ir piešinių pasirašytų A. Hitler ir priskiriamų nacių diktatorių šeštadienį bus pardavinėjami aukcione Nürnberge. Paveikslus nuo akvarele atliktų kaimo vaizdų iki moterų aktų eskizų pardavinės aukcionas Weidler, kuris Adolfo Hitlerio specialio aukciono sąrašą paskelbė savo pardavimo katalogo pabaigoje. Nacių lyderių priskiriami darbai yra įvairių stilių ir atlikti įvairią techniką. Jie priklausė privačioms kolekcijoms Austrijoje ir kitur Europoje, o iš pradžių juos turėjo garsus Trečiojo Reicho menininkai ir įpėdiniai. Pradinės darbų kainos yra nuo 130 eurų už eskizą anglimi Weinbergo vienuolynas iki 45 tūkstančių eurų už akvarelę kaimelis prie Kalnų ežero. Hitleris jaunystėje bandė įstoti į Vienos meno akademiją, bet nebuvo priimtas dėl talento stygiaus. Tačiau jis toliau piešė, kopijuodamas iš atvirukų peizažus, kuriuos pardavinėdavo turistams. Nürnbergo aukcionas rengiamas vos 2 savaitės po to, kai Vokietijos policija konfiskavo 3 Hitlerio darbais pristatytas akvareles, kurios turėjo būti parduotos Klos aukcionas. Ne Berlyne. Pareigūnai teigia, kad tai yra klastotės. Grįžtame į studiją ir tęsiame laidą. Šį kartą apie tai, kas svarbu kiekvienams, apie mokesčius, kurie susiję su mūsų gaunamais atlyginimais. O mūsų studijoje Valstybinės mokesčių inspekcijos teisės departamento direktoriaus pavaduotoja Lina Gaudutytė. Laba diena. Ir Lietuvos buhalterių ir auditorių asociacijos prezidentė Daiva Čibirinė. Sveiki. Labą dieną. Tai internetas užė, kad dirbantieji nepateikė naujo prašymo, negalės gauti didesnės algos, nes jiems nebus pritaikytas NPD. Ar tikrai? Nu, tikrai ne. Iš tikrųjų, jeigu darbuotojas kada nors pateikia darbdaviui prašymą dėl NPD taikymo, jam antrą kartą to prašymo nereikia teikti. Jeigu pasikeitė NPD skaičiavimo formulė ar tvarka, niekada nereikia teikti. Ir iš tikrųjų, nu, buhalteriai būtų neteisūs, jeigu reikalautų antro NPD prašymo. Taigi reikėtų visiems nusiraminti, visi gausite tikrai ne mažiau negu kad gavote, tam tikrais atvejais net daugiau. Na, bet yra tokių atvejų, žmonės skundžiasi, kad jie gavo iš tikrųjų mažiau, kas tai galėjo lemti? Tai yra dar dalis galbūt gyventojų, kurių darbo užmokestis padidėjo, nes nuo šių metų buvo perskaičiama ir turėjo padidėti visiems pagal koeficientą 1,289 karto. Ir dalis asmenų yra nepateikę to prašymo dėl NPD taikymo. Nes, sakykime, praėjusiais ir už praėjusiais metais tas NPD ir tie prašymai jau yra senai pateikti. Bet anksčiau, iki jeigu jūsų atlyginimas neviršėjo 1160, tai jūs galėjo taikyti NPD. Jeigu viršė, tai jūs netaikėt. Šiemet NPD įsiplėtė ribą, yra lubos padidėjo, yra iki 2555. Jeigu su atlyginimas iki to, tai
tai jūs kaip ir gali taikyti NPD. Tai dalis asmenų, kurių algos padidėjo, sakykime, nuo 1160 iki 2555, tai jiems atsiranda prievalė kaip ir teikti prašymą darbdaviui, kad jis nori, kad jam taikytų NPD. Bet čia yra dar įvairių rizikų. Kokios tos rizikos yra? Rizikos yra tokios, kad NPD keičiasi, tas NPD tai yra neapmokestinamas pajamų dydis, jis keičiasi nuo kitų uždirbtų pajamų. Jūs galite gauti nuomos pajamas, autorinį atlyginimą, parduoti turtą. Jeigu gaunate per metus kitų apmokestinamųjų pajamų, jūsų NPD persiskaičiuoja. Ir taip gali gautis, kad metų gale reikės gražinti tą NPD, ką metų bėgė prisitaikytis. Todėl reikėtų labai pagalvoti, kam taikyti, kam netaikyti. Bet kieno yra nedidelės algos, arba ten iki 2000, ir kas tai aišku, jiem apsimoka metų bėgiai ir prisitaikyti. Mes kalbame ant popieriaus algą ar į rankas algą? Tai mes kalbame popieriuje. Mes kalbame apie sumas popieriuje. Bet buhalteriai ir be prašymo raštu gali taikyti NPD ir darbuotojų mokėti didesnį atlyginimą. Ar visgi yra tas, na... Įstatyme nėra pasakyta, kad būtinai darbuotojas turi pateikti rašytinį prašymą. Įstatyme yra pasakyta, turi paprašyti darbdavio taikyti NPD. Kaip paprašyti? Nepasakyta. Tai jeigu iš tikrųjų darytume tokią situaciją, kad darbuotojas pasakė, žodžiu, taikyk man NPD, buhalteris pritaikė, išmokėjo algą, davė algos lapelį, kuriame matosi, kad jam pritaikytas NPD, darbuotojas to lapelio neužprotestavo, kaip ir sutiko su jo turiniu, kitą mėnesį vėl buhalteris taiko NPD, taigi kaip ir būtų laikytina pagal civilinę teisę, kad jau įvyko susitarimas, mes to susitarimo sąlygas toliau taikome ir taikomas toliau NPD. Tai iš tikrųjų net tai būtų kaip ir nuostabi išeitis didelėms įmonėms, kur darbuotojų skaičius didelis, kur iš tikrųjų jiems iki buhalterijos sudėtinga nueiti arba iš viso kitoje vietoje randasi. Tai toks žodinis susitarimas būtų puikiai išeitis, to labiau šiais laikais kompiuteriniais industrializacijos tokiais laikais gal reikėtų pagalvoti apie popieriaus atsisakymą ir aš manau mokesčių inspekcija tolerantiškiau žiūrėsiu tokius susitarimus, nes nu... Čia nesvarbu, kaip darbdaviui tas yra ta informacija pateikta. Jeigu darbuotojai paprašė, tai reikia taikyti. Bet esmė visa yra tokia, kad tie, kurie yra senai pateikę ir jiems taikė NPD, naujų prašymų teikti nereikia. Bet ką jūs patartumėt žmogui, ar geriau prašyti buhalterio, kad jam būtų tas taikomas neapmokestinamų pajamų dydis, ar bandyti jį susigražinti deklaruojant pajamas? Na, kas yra saugiau šiuo atveju? Mes kaip buhalterį rekomenduojam neprašyti taikyti NPD, jeigu tu dar turi kažkur kitokių pajamų, gauni pajamų, nes tavęs laukia nemalonus surprizas. Metų gale reikės atiduoti dalį gyventojų pajamų mokesčio, nes buvo pritaikytas per didelis NPD ir iš tikrųjų tai būna nemalonu. Tai jeigu gyventojas neprašys taikyti NPD, metiniai deklaracijoje vis tiek paaiškės, kiek maksimum jis galėjo prisitaikyti, jisai nieko nepraloš. Tiesiog metų gale, jeigu nebuvo taikomas NPD, metų gale jie mokesčių inspekcija gražins pateikus metinę deklaraciją. Tokia buhalterių nuomonė, kokia valstybės mokesčių inspekcijos nuomonė šiuo atveju? Yra darbuotojų ir gyventojų, kuriems yra labai svarbu gauti atitinkamą atlyginimą, kad ir ten 10 ar 20 eurų daugiau. Ir jisai norės pasinaudoti metų bėgę tuo NPD. Kaip ir sakiau, rizikos reikia labai priklauso nuo to, jeigu jūs gausit premiją, jeigu sirgsite, už metus sudėjus visas pajamas, jeigu gausit atsitiktinių kitų pajamų, jeigu dar vasarą sezoniniam darbui įsidarbinsit papildomai. Yra tokių jums... daugiau, bet. Jums persiskaičios. Kaip ir vat, kolegė minėjo, tai jinai tikrai reikės dalį ir gražinti. Mes tiesiog pasižiūrėjom statistiką praėjusiais metais, kuriem reikėjo dėl NPD perskaičiamą reikėjo, kaip sakant, dar papildomai sumokėti gyventojų pajamokestį, tai buvo 253 tūkstančiai. Oho, taip, iš ketvirtadalis milijono netgi. Taip, gražinim, o mes gražinom GPM, tai virš 800 tūkstančių, bet aišku, 215 milijonų buvo gražinta praeitais metais GPM, bet ne vien tik dėl NPD, dar yra dėl lengvatų, dėl prisitaikymo ten gyvybės draudimo, pensijų įmokos, bet dalis yra ir dėl lengvatų. Panašiai yra suma apie 200 tūkstančių, kuriam mes gražinam dėl NPD ir panaši suma, kuriems persiskaičio reikia papildomai sumokėti. Ponia Gaudutytė, iš kitos pusės, nes tikrai žinom, kad tų
deklaracijų užpilnimas neretam yra iššūkis. Ir ar nebus taip, kad žmogus užpildys neteisingai ir galiausiai liks prie suskilusios geldo? Na, jau ne pirmą kartą pildo analogišką deklaraciją metinę. Tai yra VMI sukuria preliminarią deklaraciją. Tai reikia tik pasižiūrėti ir duomenį sukelti. Čia yra darbo užmokestis A klasės pajamos. Visos šitie duomenys yra sudėti. Na, jūs gavote. Na taip, bet jeigu aš esu dar dirbantis individualią veiklą, verslo liudijimą, galbūt turiu, na, ta, verslo liudijimas jau prasideda didžioji matematika. Taip, verslo liudijimas nekeičia jūsų NPD, bet jeigu individuali veikla arba dar kažkokios nuomos pajamos arba dar kokios turto pardavimo pajamos, tai aišku, jums keičiasi NPD. Bet yra formulė, kur suvedus duomenys, jeigu reikia duomenys neperkelti, galima papildomai rašyti. Formulė pagal pateiktą yra apskaičiuoja, prisitaiko NPD ir jūs matote, kiek jums reikia arba gražinti, arba papildomai sumokėti. Na, jūs, kaip ir minėjot, su mokesčių reforma šiais metais buvo padidintas ir tas nemokestinamų pajamų dydis iki 300 eurų pagal naujo skaičiavimo sistemą, tačiau skirtingų pajamų žmonės skirtingai šį poveikį jaučias. Tai ar galite pasakyti, kam tas poveikis yra didžiausias? Tai yra, kam daugiausiai krenta dėl kišenę, dėl to padidinto NPD ir ties kurie riba jau nebesiskaičiuoja tų papildomų pinigų? Gal ne visai dėl NPD, bet nes pasikeitė ir NPD, ir MMA. Jeigu minimali mėnesinė alga šiais metais yra 555, tai jeigu tokia alga, tai yra, aišku, NPD 300. Didėjant tai algai, NPD truputį mažėja, bet šiaip vidutinės pajamas gaunant, na, kažkiek yra padidėję atlyginimas, sakykime, rankas. Kai nedidelė alga, tas iki 600, 700, 800, tai labai nedaug, iki 5, 6, ten 10 eurų yra padidėjimas. Dar priklausomai nuo to, ar jūs papildomas kokias įmokas mokate į pensijų fondus. Tai irgi turi įtakos. Taip. Tikrai taip. Iš tikrųjų, aš tik norėčiau papildyti, kad galbūt turėta mintė dėl to, kokie atvejai, kai gyventojai gavo mažiau, 19 metais tai buvo tas vienintelis atvejis, jeigu gyventojų darbo užmokestis 18 metais buvo iki 600 eurų ir už gruodžio mėnesį, kaip pavyzdys, buvo nespėta išmokėti algą ir jinai buvo išmokėta 19 metais. Tai va tokiu atveju galėjo būti situacijų, kad gyventojai gavo 12 eurų, iki 12 eurų mažiau, nes buvo jiems pritaikytas 18 metų algai, 19 metų NPD. Ir būtent dėl to, kad taip, kad 18 metų NPD minimaliai algai buvo 380, o 19 metų 300. Vadinasi, gaunasi didesnis gyventojų pajamų mokestis ir tokiu atveju tokie gyventojai gavo mažiau. Galėjo gauti iki 12 eurų. Tačiau jeigu jų alga jau 18 metais viršio 600 eurų, jie neturėjo pajusti to skirtumo. Tai čia, nu, nedidelės pajamas uždirbantiems gyventojams, tačiau nereikėtų nuliūsti metų gale pateikus metinę deklaraciją. Na, kitų metų kovą, taip reikėtų sakyti. Kitų metų kovą, arba net 19 metų iki gegužės mėnesio. Iš tikrųjų, gali būti, kad jiems 18 metų visas NPD nebuvo išnaudotas, nes alga išmokėta sausio mėnesį. Taip. Tai jie prisitaikys to mėnesio neišnaudotą NPD ir jiems grįžti pinigėlį. Taigi, nu, toks tai yra tik tarpinis. Truputėlį reikės lukterti. Taip, lukterti reikia, tik tai tiesiog toks, nu, nemalonus siurprizas, kas nedaug uždirbo. Bet, ponia Daiva, kalbant, ar darbuotojai turi daug klausimų, nes nuo naujų pasikeitė mokesčių sistema ir ar daug klausančių, kaip čia ta mano alga, kaip čia kas dabar atrodo? Iš tikrųjų, gali būti daugam siurprizas dėl 1,8% papildomo kaupimo, nes kažkaip buvo, gyventojai buvo supratę, kad jeigu kaupiu 2 procentus, tai tie 2 procentai pavirsta į 3, o 1,8 išdyksta tik tiems, kuriems yra mažiau nei 40 metų ir iš tikrųjų tiesiog neišgirdo pilnai komunikacijos iš sodros, kuri tikrai buvo pakankamai aiški, kad išdyksta. Jeigu kažkada prieš 10 ar 15 metų pasirašėt sutartį su privačiu fondu, kad dalis sodros pinigėlių keliaus ne į sodro, o į fondą, tai va tiems gyventojams išdyksta 1,8% ir pat kai tas išdygimas yra, tai tiesiog gali būti situacijų, kad tiem gyventojams darbo užmokestis sumažės 0,4%. Būtent dėl to atsiradusio papildomo kaupimo. Visiems kitiems sumažėjimo tikrai nėra. Nereikėtų perkelti. Ar sutarčių perrašymas vyksta sklandžiai, ar darbuotojai turi daug klausimų ir per kiek laikas galima perrašyti? Jau reikėjo perrašyti, jau jos turėjo būti perrašytos. Faktiškai buhalteriai neturi teisės skaičiuoti darbo užmokesčio, neturėdami perrašytų sutarčių.
ką iš tikrųjų mes dabar darom, mes tik tai siūlome gyventojams darbuotojams pateikti naujus MPD prašymus, bet ne dėl to, kad keičiasi MPD, dėl to, kad mums buhalteriam pasilengvint gyvenimą, kad jie nereikėtų taikyti MPD nuo ligos pašalpų, nuo ligos išmokų ir pačiam darbuotojui pasilengvint gyvenimą, nes jeigu bus pritaikytas MPD dėl ligos metų eigoje, metų gale tikimybė, kad jam reikės primokėti GPM yra labai didelė. Nes na, dėl pačių procentų persiskaičiavimų ir tai bus nemalonu. Didžiosios lietuviškų mokesčių džiunglės. Ir pabaigai, kalbant apie savarankiškai dirbančius, buvo pasigirdę skundų, kad sumažėjo atlyginimas dėl skaičiavimo klaidų ar dėl ko taip galėjo nutikti. Ar vėlgi ten daugybė pertvarkų. Na, vis tiek turėjo būti perskaičiuotas ir padidintas. Atlyginimas negalėjo sumažėti. Ne, šiuo atveju kalbant apie savarankiškai dirbančiusius, na, turinčius individualią veiklą ir panašu ten mokesčių pokyčiai buvo. Tai individualią veiklą dirbantis asmenis, galbūt kalbama apie mokesčių tiesiog dydžius, šiaip jie nesikeitė. Gyventojų pajamų mokestis individualiai veiklai tiek 18, tiek 19 metais nesikeičia. Tai priklauso nuo jūsų metinių pajamų. Jeigu ten suma viršė metinės pajamas 35 tūkstančių eurų, tai aišku yra 15 gyventojų pajamų mokestis. Jeigu mažiau iki 20, tai yra 5% gyventojų pajamų mokestis. Sodros įmokos skaičiuojamos nuo 90% apmokestinimo pajamų, tai yra iš pajamų atėmus išlaidas, bet taikomas 19,5%, bet bendroj sumoje paėmus, kadangi sodros keitėsi, tai pabėjo ir tikrai čia išaugo. Individualią veiklą vykdantis asmenys kiek uždirba, tiek ir deklaruoja, nuo to ir moka. Čia jų pačių yra, na, kaip pasakyti, uždirbimas. Tiesiog galbūt keitėsi, na, tiesiog nežinau, autorinio atlyginimo apmokestinimas iš darbdavio pasikeitė tarifai. Šiaip yra tikrai nemažai yra pakeitimų susiję su mokesčių reforma, bet individualią veiklą čia mažiausiai liečia. Gal nebent paliestų individualią veiklą, jeigu gyventojas nuspręs papildomą kaupimą turėti. Jeigu vat jisai atsiranda, tai tokiu atveju taip truputį pasijaus, bet būtent nuo kaupimo procento. Jeigu 1,8 arba 3, tai nebent tie procentai duos tą poveikį. Bet iš tikrųjų, kaip ponia Lina kalbėjo, tai būtent autoriniai atlyginimai su darbdaviu, kas stipriausiai taip pasikeitė kardinaliai, tai čia tie gyventojai, kurie gauna pajamas, autorinio atlyginimo pajamas iš darbdavio, jie gaus mažiau, nors mokesčiai jiems, bendra mokesčių, nes tai skaičiuojama nuo tokio autorinio, sumažėjo, tačiau dėl to, kad tie mokesčiai perkeliami autoriui, autorius gaus mažiau. Tai va, tik toksai, va, toks stipresnis pakeitimas. Na, kaip sakant, panašu, kad reikia eiti mažiausiai pas buhalterį ir klausti, kaip ir kas čia pasikeitė. Na ką, ačiū Jums iš pokalbį ir ačiū, kad atvykote. Delfi dienos žiūrovus, kad čia dar truputėlį likti su mūsų laida. Kai naktis man per tamsi, atsimerkti negali, nieko nebesupranti. Pasiklydus samyje, baimė kausto vėl mane, kaip pajausti, kuo esu.
visi mums taip sunku. Ir tai viskas, bičiuliai, ką jums parengėme šiandien. Laidos pabaigai dar metą žvilgterėti į dienos klausimo rezultatus ir jūsų nuomonę. O šiandien jūsų klausime, ar po mokesčių reformos už sausio mėnesį gavote didesnę algą. Ir rezultatai yra štai tokie. 37% apklausos dalyvių sako taip, gavau 14 eurų daugiau, 30% sako ne, alga liko tokia pati, 33% sako, dėl mokesčių reformos mano alga sumažėjo. Ačiū Jums už Jūsų nuomonę ir ačiū, kad buvote šiandien kartu su Delfi diena. Pasimatykime rytoj lygiai 15 valandą. Iki.